2009. Lietuvos vardas pirmą kartą paminėtas Kvedlinburgo analuose. Amžiaus vidury Mindaugas suvienijo šalį, priėmė krikštą ir buvo karūnuotas. Tai buvo mūsų Lietuvos valstybės pradžia. Lietuva stiprėjo. Žinia apie tai pasauliui siuntė Gediminas. Galinga valstybė plėtėsi į rytus. Algirdo įtaka siekė Maskvą. Pagonių imperija tarp rytų ir vakarų ieškojo kelio ateitin. Priėmusi katalikybę, Lietuva tapo vakarų civilizacijos dalimi. Rytams nutiesė tiltą į Europą. Vytauto pergalė Žalgirio mūšyje atnešė 100 metų taikos. Lietuva klestėjo. 16 amžiuje grūdais aprūpinom visą Europą. Anglijos karalienės Elžbietos laivai iš baltiškojo ąžuolo skrodė pasaulio vandenynus. Lietuva iš vakarų perėmė viską, kas geriausia – kultūrą, žinias ir aristokratišką prabangą. Kartu su Europa mūsų valstybė išgyveno renesansą. Mėgavosi turtais ir meilę. Kylant grėsmei iš rytų, Lietuva ir Lenkija sudarė Liublino uniją. Tai buvo vienintelis būdas išsaugoti laisvę ir valstybingumą. Vakarų kultūros ribą įtvirtino Vilniaus universitetas. Švietimo, pažangos ir religinės tolerancijos židinys.
Europos kultūrą praturtino Vilniaus barokas. Tikėjimas Dievu ir savo valstybę teikė stiprybės. Galingas priešas iš rytų puolė ir niokojo Lietuvą. Vieną 1655 vasaros dieną Vilniuje nebeliko Vilniaus. XVIII amžiaus pabaigoje iš vakarų atskriejusios laisvės, lygybės ir vienybės idėjos leido patikėti ateitimi. Negandos paukštis iš rytų sugriovė viską, net ir viltį. Lietuvos nebeliko Europos žemėlapyje. Ji tapo Rusijos imperijos dalimi, be teisės į kalbą ir tikėjimą. Dešimtas amžius Lietuvai suteikė naujos vilties. Vasario 16-ąją atkurta valstybė išskleidė sparnus laisvės skrydžiui. Galvis negandos realis ir vėl ištrėmė Lietuvą iš Europos. Valstybės nebeliko. Mes išvažiuojam parnešti Lietuvai Stalino konstitucijos saulės. Tačiau mes likom nenugalėti.
Lietuva tėvinė mūsų. Tu didvyrių žemė. Iš praeities tavo sūnus ir stiprybė semė. Tegu tavo vaikai eina vien takais durybės. Tegu dirba tavo naudai ir žmonių gyrybei. Tegu saulė Lietuvoj tamsumas prašalino. Ir šviesa, ir tiesa mūsų žingsnės telydi. Tegu meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardantos Lietuvos vienybės.